Esu Jovita Gaižauskaitė, reporterė. Jau daugiau nei 10 metų taip prisistatau, o žurnalistikos studijas baigiau čia, Klaipėdos universitete. Žurnalistika man žavi savo nenuspėjamumu. Aš niekada nežinau, kur atsidursiu vidury dienos, tačiau dažniausiai būna taip, kad jeigu apsirengiu naujais rūbais, atsiduriu gaisre. Iš tikrųjų, tai yra jos ir pliusas, ir minusas, šitas nenuspėjamumas, bet labai daug dalykų aš pamatau ir sužinau pirmą. Ir kartais pabūnu ten, kur niekas nepabūna. Žurnalistikos studijos universalaus žurnalisto startas. Kada, jei nemokantis, išbandyti radijo, televizijos reporterio ar spaudos žurnalisto darbą? Laisvė ir erdvė kurti ir skleisti žinią.